Va, taip dabar gerai. Po vieną gėlytę. Kitaip neužteks. Dedam po gėlytę ir mūsų gėlytės išsiskleis vandenukė. Gavusios vandenuko, jos išskleidžia lapelius, savo žiedlapelius. Prašau. Martynas jau dėjo. Nu ką dabar darot, vaikai? Eite nuskendo, tai matot, žiedlapėlį išsiskleidė. Viskas šitos išėmiau, nes nuskendo, reikia, kad išdžiūtų. Man kol bus didelis. Ir pažiūrim visos gėlytės. Aha, pažiūrėk. Išsiskleis. Tiesiog reikia kantrybės turėti, gėlytės prigers vandenuko ir išsiskleis. Taip, matot, kaip gražiai skaitė, kad vyčių neužkiškit, kad visi galėtų matyti. Kad visi. Taip, teisingai. Visi žiūrim, kaip gražiai skleidžiasi gėlytės. Taip, išsiskleidė gėlytės. Ir mūsų gėlytės pražydė.